Dabar šiandieną važiavau ir pasižiūrėjau, kokia reiškia situacija yra dėl, sakykime, mašinų, kurie važiuoja iš Utinos gatvėje ir nepastebėjom mašinų važiuojančių Radviliškio gatvėje. Pažiūrėsim šitų automobilių greitį ir pažiūrėkime, ar iš tikrųjų jau taip piktybiškai nenori įsižiūrėti ir pažiūrėkime važiavimo, reiškia, būdą. Tų žmonių. Startuojam. Ir paskui paskaičiuosim. Pabandysiu, koks yra greitis ir mes pamatysim, koks yra suartėjimas. Ir aš pabandysiu, sakant, pašaukti, kur yra ta automobilių zona. O jeigu yra, pavyzdžiui, galiu, aplamai, koks yra greitis.